Charizmatiškasis Christianas Lindbergas, garsiausias šių dienų trombonininkas, pasaulyje šiuolaikiškai atskleidžiantis senojo trombono užburiantį skambesį. Kompozitorius bei dirigentas įrašęs per 70 kompaktinių plokštelių, specialiai jam sukurta daugiau kaip 300 kūrinių. Tarptautinės klasikinės muzikos gala premijos laureatas. Christiano Lindbergo interviu laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus apie naktinės repeticijas, rašoma autobiografija ir kodėl nereikia bijoti klysti koncertų metu. 14 dieną, 21 valandą per LRT kultūrą.